Kodėl prieš žiemos sezoną rekomenduojama silikonu sutepti automobilio sandarinimo gumas? Antikorozinėme centre Crown jūs galite ne tik apsaugoti savo automobilį nuo korozijos, bet ir įsigyti aukštos kokybės produkcijos, kuri yra skirta savarankiškai automobilio priežiūrai. Kanados kompanijos Crown produkcijos asortimentas yra skirtas automobilio salono detalių priežiūrai ir kėbulo išorės apsaugai. Šiandieną norime jums pristatyti silikoninę medžiagą, kuri yra skirta automobilių tarpiniams užsandarinimo gumoms, kad žiemos metu jos neužšaltų ir nesuliptų. Tokiu pačiu silikonu yra sutepamos visų į Crown centrus atvykstančių automobilių durų, bagažinės ir variklio dangčių sandarinimo gumos. Taip jos yra apsaugomos ne tik nuo šalčio sukeliamų rūpešių dėl prišalusių ir sulipusių guminių elementų, tačiau jų neveikia ir galimas šalutinis Crown antikorozinės dangos poveikis. Dėl šios priežasties rekomenduojama šią priemonę reguliariai naudoti visiems Crown klientams. Dažniausiai automobilių savininkai sutepa tik durų guminius elementus, tačiau nereikėtų pamiršti, kad tokios pačios priežiūros reikalauja ir bagažinės bei variklio dangčių tarpinės. Šių detalių priežiūros reikėtų nepamiršti dėl to, kad tiek variklio dangtį, tiek ir bagažinę darinėjame rečiau nei duris, todėl tai sukuria palankesnės sąlygas kauptis drėgmei. Silikonas suminkština ir sutepa gumas, todėl jos tarnauja ilgiau, nes neįsausėja, kai karšta ir nesukietėja, kai šalta. Visgi dažniausiai sandarinimo gumos rūpesčių sukelia šaltųjų metų laiku. Taip yra todėl, kad tarp ant automobilio kėbulo ir durelių bagažinės bei variklio dangčio esančių guminių elementų susikaupė drėgmė, kuriai užšalus gumos sulimpa. Tarp sandarinimo gumų susikaupusiai drėgmei užšalus, automobilio durys gali paprasčiausiai neatsidaryti, o mėginant tai padaryti jėga, gumas galima tiesiog suplėšyti ir tuomet problemų bus dar daugiau. Jei nenorite susidurti su panašiomis problemomis, savo automobilio sandarinimo gumą silikonu sutepkite, kol lauke temperatūra dar nėra nukritusi žemiau nulio ribos.